Kaip jau užsiminėme praėjusioje laidoje, nuo šio mėnesio Akmenės laida keičia ne tik savo rūbą, bet ir pavadinimą. Ir nuo šiol vadinsis Akmenės krašto naujienos. Kodėl prireikė tokio pavadinimo, laidoje supažindins Akmenės rajono savivaldybės meras, kuris taip pat papasakos apie savo intensyvų pastarąjį laikotarpį ir vykusias komandiruotės. Šioje laidoje žiūrovus taip pat pasieks įspūdžiai iš naujoje Akmenėje vykusio kultūros forumo. Iš arčiau susipažinsime su viena iš metų mokytojos nominančių ir galo papasakosime apie Akmenės krašto muziejaus unikalumą. Pradėsime nuo laidos pavadinimo keitimo pristatymo. Mėly Akmenės krašto žmonės, iš tikrųjų tie, kurie stebėjo ir kartais per YouTube'ą ir platinama buvo laida Ventos vingiai, tai buvo žinių laida apie vykstančius įvykius, apie žmonės, apie mūsų gamtą, apie investicijos. Tai buvo tarsi mažas toksai žinių reportažas, perteikiant tai, kas vyksta mūsų krašte. Iš tikrųjų, ta vinėta, kuri vadinosi Ventos vingiai, jau labai sena buvo ir iš dalies paskaičius pavadinimą, ar tai tikrai kalbama ne apie Mažeikius, ar ne apie Šiaulių rajoną, ar apie Akmenę, nes Venta teka pakankamai ilgą atstumą turinti, sakykime, todėl buvo nuspręsta, kad aiškiai vardinant, sakykime, laidos pavadinimą, kad šita laida tikrai apie Akmenės kraštą, todėl ir dabar bus naujųjų pavadinimų, naujoje, kaip vadinkim, pristatomąją vinetę, tai Akmenės krašto žinios. Tai natūralu ir džiugu, kad atliekant profesionaliai ir informuojant mūsų krašto žmonės ir žmonės gyvenančius ir už ribos krašto, galų gale ir tiesiog ir kitiem informuojant, kokie įvykiai ir koks gražus kraštas, kas vyksta pas mus, šita laida bus platinama ir aiškiai matysis, kad būtent apie Akmenę žmonės, apie Akmenės pasiekimus, apie Akmenės kultūrinius renginius ir įvairius kitus įvykius bus rodoma per šitą laidą. Tai kviečiu ją stebėti savivaldybės puslapyje, tiek mano puslapyje bus nuolat informuojama apie šios laidos reportažus ir galų gale galima bus visada peržiūrėti ją YouTube'e, kanaluose arba tose pačiuose mūsų Facebook'o puslapiuose, radus nuorodą apie Akmenės krašto žinias. Paskutiniu metu Akmenės rajono savivaldybės merui buvo labai intensyvus laikotarpis. Būta daug įvairių profesinių švenčių, taip pat moksleivių savivaldos diena, kuomet teko važinėti po mokyklas, bendrauti, stebėti, kaip mokykloje naudojamasi savivaldos įrankiais. Pastebėjau, kad švietimo mokyklų tarybos įstaigų vis dėlto nepakankamai naudojasi galimybėmis. Kai kur, ko gero, netgi jų formavimas tiesiog vos ne, nu tai klausyk, pabū, gal padalyvausi. Ir kai mes sprendžiame ir galvojame, kad ir kalbame apie daug, apie demokratiją, apie įsitraukimą žmonių į veiklas iniciatyvas, būtent matome, kad teisinė bazė labai yra stipri, daug kas yra sugalvota, bet nepakankamai stipriai ją naudojimasi. Tai savivaldybė visaip skatina vat, būtent to pilietiškumą, įsitraukimą, sprendimų prieimimą. Manyčiau, kad tas ugdomasis būdas ir kalbėjimas yra labai svarbus, todėl teko ir bendrauti. Kas užkliuvo, ką pamačiau per 4 gimnazijas, kuriuose turėjau susitikimus Papilėje, Ventoje, Ramučiuose ir Akmenėje, tai taip jos labai skirtingos, labai skirtingomis nuotaikomis ir vienur būtent pačios gimnazijos stengiasi ir rodo daug iniciatyvų, kiturgi būna rodoma pirštų į valdžią, kad liktai valdžia ir savivaldybės valdžia turėtų viską ir už viską padaryti mokyklose. Šiandien noriu pasakyti, kad mokyklos tai yra savarankiškos biudžetinės įstaigos, valdančios nemažai savarankiškai pinigų. Be įvairių paminėjimų Akmenės rajono savivaldybės merui teko dalyvauti ir komandiruotėse. Tad teiraujamės, kaip sekėsi. Keliavome kartu su investicijų skyriaus vedėja Daiva Tušienė ir vicemerė, kuri atsakinga už investicijas energetiką, būtent į Daniją, kur 3 dienas mes važinėjome po savivaldybės, bendraudami su savivaldybės vadovais, merais ir energetinių projektų vystytojais, kur teko pamatyti pačią didžiausią 15 megavatų elektrinę
kur, jeigu matote, pas mus rajone stovi, tai yra maksimalios 6 megavatai, tai įsivaizduokite, tai yra maždaug 3 kart didesnė elektrinė negu mūsų stovinčios. Teko matyti jūros parką ir, kas svarbiausia, buvome nuvykę į žaliojo vandenilio gamyklą, būtent Energic Europa kompanija, kur yra didžiulis koncernas pasaulinis, tokia gamykla stato Danijoje, jinai dar nebuvo paleista ir nepradėjusi veikti, kur buvo nuvilnėję, kad ir planuoja tokias pat investicijas Lietuvoje. Nebejoju, kad mes grįšim dar į šitą gamyklą, kai jinai jau bus paleista, įvertinus, ar tikrai jinai nedaro žalos ir nepatogumą žmonėm, ir gamtai, ir ypatingai tai, kas siejame su didžiuliu kiekiu panaudojimu vandens. Lankytasi ir žaliojo azoto gamykloje. Jos technologiniai procesai labai panašus kaip ir vandenilio, tik tiek, kad žaliojo azoto dalį oro paimama ir perdirbant su vandeniu elektrolizės būdu yra išgaunamas azotas, kuris vėliau naudojamas ypatingai trašom ir kitiem poreikiam, kur reikalingas azotas. Žaliojo vandenilio gamyklos procese gaminasi 2 produktai, tai metanolis, kuris yra labai nuodingas, tai yra naudojamas kuras ypatingai laivam, ir taip pat vandenilis, kuris naudojamas tiek autotransporte ir kitiem poreikiam. Jau šitas produktas gaminamas iš CO2, kur vienas iš galimos žaliavos tiekėjų gali būti mūsų Akmenės cementas, kuris iki 50 metų turi sugaudyti visą angliavandenį, tai yra CO2, ir tai bus maždaug 800 tūkstančių tonų. Tai jiem reikės žaliavos kaip minimum apie 200 tūkstančių, to vadinkim jau nuodingo produkto, kuris bus sušaldytas ir suskystintas, ir iš kurio galima pagaminti būtent taip pat metanolį, kuris gali būti naudojamas laivam. Techniniai procesai juda į priekį, tad norima su jais susipažinti. O kad šiai dienai poreikis žalios energetikos yra didelis, parodo vykstantis klimato kaitos procesai stichinės nelaimės. Šiandien diskutuoti apie vandenilį tik rėmuose, kad yra kažkokia bomba vandenilinė, kuri gali sprogti, nu, tai parodo mūsų tokio tamsumos lygį, kur kartais atsiliekame nuo tam tikrų technologinių procesų. Tai šiuo atveju aš kaip meras, jausdamas atsakomybę už žmonės, už savo gamtą, už žmonių gyvenimo kokybę, tikrai ir taryba su mūsų dauguma niekada neprisimsim sprendimų, kurie neštų žalą mūsų gyventojams, to labiau, kad ir aš pats čia gyvenu, ir čia gimiau, ir mano vaikai čia gyvena, ir labai atsakingai tai žiūrime. Naujosios Akmenės kultūros rūmuose vyko kultūros forumas Akmenės krašto kultūros situacija ir perspektyvos šiandienos kontekstuose. Į jį atvyko nemažas būrys pranešėjų. Ne tik klausytasi pranešimų, bet ir diskutuota kultūros švietimo temomis. Kultūros forumo idėja nėra nauja. Prieš 5 metus panašus forumas buvo organizuotas, inicijavo kultūros ir meno taryba. Tai išrinkus naujos kadencijos kultūros ir meno tarybą, ši iniciatyva atgimė ir buvo prieita prie idėjos, jog reikėtų tokio forumo, kas kiek laiko organizuoti, suburti kultūros bendruomenę Akmenėje, padiskutuoti apie kultūros lauką, kaip mums sekasi, kokiu keliu einame. Tad ėmėmės šitos iniciatyvos ir štai turim vėl suorganizuotą renginį. Ruošiantis kultūros forumui buvo atlikta Akmenės rajono bendruomenės apklausa apie kultūrą, kaip kiekvienas jaučiasi Akmenėje, kaip mato kultūros lauką Akmenės rajone. Apklausos rezultatai buvo pristatyti kultūros forume. Pačiam kultūros forume irgi bandom paliesti ne tik patį kultūros reiškinį ir kultūros plėtrą Akmenės rajone, bet ir santykį su švietimu, nes nemažai diskusijos ir Lietuvos mastu buvo, ypač pasirodžius kultūros indeksų įsivaldybių, jog tarsi švietimas ir kultūra kaip atskiros ministerijos ir atskiri poliai, bet mes matom tų jungties dalykų, todėl
todėl ir pakvietėm TUM koordinatorę atsakingą už kultūrinį ugdymą ir pagrindinę jungtį šioje sferoje matome, jog kultūra ir švietimas per kultūrinį ugdymą tikrai gali būti apjungti. Etnologė Gražina Kadžytė kultūros forume skaitė pranešimą tema Tradicijos ir naujovės lietuvių kultūroje. Darbuojosi didžiajame lietuvių tautosakos archyve, o jo labai gražią dalį yra sukrovęs ir Matas Lančiauskas, ir vyskupas Motiejus Valančius, ir šito ir Daukanto turime rankraščius, šito krašto žmonės, ir mes matome, kad kur bebūtume, ar Aukštaitijoje, ar Žemaitijoje, ar kituose Lietuvos regionuose, mes turim atraminius taškus savo tradicijų, pagrindinės idėjas, ir vis dėlto kiekvienas regionas, netgi kiekvienas rajonas, o dar geriau ir kiekviena galbūt seniūnija arba kaimo bendruomenė, vis tiek įveda ką nors savo. Žemaičiai, kaip ir žinome, jie gal mažiausiai pasiduoda įvairiom naujovėm, pas juos kol ateina ta naujovė, tai jinai turi tikrai įrodyti, kad jinai yra verta, o jeigu jau atėjo, tai antrų žėjimų ir kažkuo kitu jos taip greitai neišmuši. Kokia kultūros ekosistema egzistuoja Akmenės rajone? Kur randasi Akmenės savivalybė lyginant su kitomis savivalybėmis? Kokios stipriosios ir silpnosios savybės? Visa tai pristatyta kultūros forume. Savivaldybių kultūros indekso reitinge 60 savivaldybių sąraše Akmenė yra ganėtinai žemoje pozicijoje, tai yra 50-oji vieta, tačiau bendrai skirtumai tarp savivaldybių yra labai maži ir kartais ta vieta nėra tokia iškalbinga ar nereikėtų labai nusiminti pamačius tokią poziciją. Iš neigiamųjų, tarkime, aspektų arba kur Akmenė galėtų pasitemti, tai tikrai yra kultūros organizacijų skaičiai, taip pat labai stokojama nevyriausybinės sektoriaus, kas iš esmės lemia kultūros pasiūlos įvairovės trūkumą. Tikrai matoma, kad stinga platesnio kultūros ir meno sričių pristatymo, kas galėtų iš kitos pusės paskatinti ir gyventojus aktyviau dalyvauti kultūrinėse veiklose, dažniau lankytis kultūros renginiuose, tai tas irgi yra matoma pristatomose rezultatuose. Džiaugiamasi, kad Akmenės rajono savivaldybės dėmesys kultūrai auga. Norisi pasidžiaugti, kad Akmenėje matomas stiprus bendruomenių menas, tikrai peržiūrėjau ir nemažai artėjančių renginių ir kokios kultūrinės veiklos yra numatomas, tai tikrai matomas dėmesys bendruomenės nariams, bet vėlgi stokojama tokio profesionalaus šiuolaikinio meno pristatymo, kas vėlgi galėtų prisidėti prie tos kultūrinės įvairovės parodymo Akmenės gyventojams. Akmenė išsiskiria tuo, kad kiekvienais metais matoma šiek tiek augantis biudžetas kultūros paslaugoms, tai vėlgi tikėtina, kad palaikant šią kryptį ilgesnėje perspektyvoje Akmenė turėtų kilti, neleistis reitingo pozicijose. Tai labai to ir palinkėčiau. Taip pat teiraujamės, ar pakankamas Lietuvos kultūros tarybos finansavimas Šiaulių apskrityje. Kalbant apie organizacijas, tai matosi, kad 19 metais atsirado tolygi kultūrinė raida. Tokia programa, kur yra skirta specialiai finansuoti 57 savivaldybėse, tai yra regionėse savivaldybėse, kultūros ir meno projektus. Ir Šiaulių apskrities va, būtent organizacijos projektai tų įstaigų, kurios Šiaulių apskrityje yra registruotos, tai jos sutraukia didžiausią dalį to finansavimo iš tolygios kultūrinės raidos programos, bet matosi labai skirtingos tendencijos skirtingose savivaldybėse. Tai išaugo finansavimas ir Akmenės rajone, bet labai gaila, kad palyginus Akmenės rajone yra palyginti mažas aktyvumas su kaimyninėmis, pavyzdžiui, tenais Radviliškio rajono savivaldybė, su Pakruojo rajono savivaldybė, tai yra kitomis Šiaulių apskrities savivaldybėmis. Savivaldybės tokios kaip Akmenės rajonas, Joniškio rajonas, Kelmės, Radviliškio, Pakruojo rajonas. Jos dėka tolygios kultūrinės raidos tikrai padidino pritraukiamą finansavimą. Akmenė yra viena iš savivalybių, kuri dalyvauja tūkstantmečio programoje ir dalyvauja antrame sraute. Tūkstantmečio mokyklų programoje saveikauja kelios sritis. Tai lyderystė veikiant, STEAM, įtraukusis ugdymas, na ir kultūrinis ugdymas, kurį aš ir atstovauju. Ir savivaldybės turi galimybę lėšas skirti keliomis investavimo kryptimis. Tai infrastruktūra, įranga ir priemonės, mokytojų kompetencijos arba veiklos mokytojams,
bei ugdymo veiklos. Tad pati programa yra švietimo, bet būtent iš viena iš kelių sričių yra kultūrinis ugdymas. Tad mes ir kalbam apie tai, kaip galima pasitelkti kultūrinį ugdymą, jį integruoti į ugdymo praktikas ir kokią naudą gali gauti tiek mokinys, tiek mokytojas. O nauda yra daugelypė. Nuo infrastruktūros ir priemonių, kurios skirtos būtent mokyklų, meninių veiklų ar kultūrinių veiklų įveiklinimui, lygiai taip pat kalbama apie žinias, metodus, patirtis, kurias gali bendradarbiaudami tiek mokytojai, tiek kultūros profesionalai atnešti į pamokas. Apsilankėme Akmenės rajono Papilės Simono Daukanto gimnazijoje, kurioje šiais metais nominuota Akmenės rajono metų mokytoja. Jie tapo anglų kalbos mokytoja metodininkė Roma Narkuvienė, tačiau pažinti su jie šiek tiek vėliau. Prieš tai kalbiname mokyklos direktorę ir teiraujamės apskritai apie gimnaziją, jos išskirtinumą, ką mokyklos bendruomenė reiškia, kad čia dirba nominuota metų mokytoja. Gimnazija tikriausiai išskirtinė tuo, kad ji yra tokioj gražioj, labai gražioj vietoj sename miestelėje, kuriam jau 770 metų pernai šventėm, tai šiemet jau 771 buvo metai. Na ir pati mokykla tikrai turinti jau tokią gilią istoriją ir labai tokį žymų vardą mūsų istoriko, tai yra Simono Daukanto. Tai tikriausiai tas labiausiai mus ir garsina visoj Lietuvoj. Gimnazijoje pritaikytos patalpos judėjimo negalę turintiems mokiniams, sulaukta ir mokinio. Įrengti pandusai, praplatintos duris, sutvarkytas VC. Ir toks labai didelis projektas gimnazijoje pradėtas įgyvendinti, tai turbūt labai plačiai Lietuvoje jis yra įgyvendinamas, bet tai gimnazijai vėlgi suteiks galimybę atnaujinti erdves, padaryti tas erdves mokiniams patrauklias, įsigyti reikiamas priemonės, kas tikimės gerins mokinių pasiekimus. Kaip metų mokytoja apibūdina direktorė, kokių savybių reikia, kad pelnyti tokią nominaciją ir apskritai būti pastebėtai? Kiekvienas mokytojas dirbantis mokykloje yra ypatingas, nes jis dirba labai svarbu, atsakingą darbą, kuris reikalauja labai daug kantrybės. Mokytoja Roma pažįstu jau labai senai, ji šioje mokykloje dirba jau 27 metus, aš atėjau jau vėliau, bet iš ties tai mokytoja, kuri pasižymi tokiu begaliniu atsakingumu ir kruopštumu atlikdama savo darbą. O tai duoda tiesiog puikius rezultatus ir mokinių pasiekimai tai liudija. Tai ir mokytoja aktyvi ne tik dirbdama savo tą tiesioginį darbą, bet ji labai atsakingai eilę metų kuravo ir mokyklos metodinės tarybos veiklą, dalyvauja konkursuose su mokiniais, ruošia jos olimpiadomis. Tai mokytoja tikrai verta buvo šito vardo, o mes labai didžiuojamės. Metų mokytoja teigė norėjo tapti anglų kalbos vertėja. Mokykloje matematikos mokytoja norėjo, kad Roma taptų matematikos mokytoja. Tačiau gyvenimas panorėjo, kad Roma taptų anglų kalbos mokytoja. Matematikos mokytoja plus vertėja, tai lygu anglų kalbos mokytoja. Mokiniai pasikeitė labai. Iššūkis, kurį dabar kiekvienas mokytojas turi įveikti, tai yra išmokyti mokinius klausytis ir išgirsti. Nes mokiniai praranda šitą gebėjimą. Roma Narkuvienė teigia, kad nominacijos nelaikanti asmeninė nominacija, norėtų, kad tai būtų visos gimnazijos nominacija. O reikalingas savybės įvardyje tiesiog sąžiningai atlikti savo darbą ir jį mylėti. Darbe beje tenka susidurti ir su iššūkiais, kadangi mokiniai dabar kitokie. Tad teiraujamės, kas padeda įveikti tuos iššūkius. Čia yra iššūkis juos įveiklinti, sudominti ir tu turi tiesiog
užmėgsti ryšį su jais, domėtis tuo, kuo domisi jie, leisti jiems kartais net pasirinkti, apie ką jie norėtų kalbėti. Dažnai tarėmės dėl namų darbų, dėl užduočių pasirinkimų, kaip ir sakiau, jiems leidžiama rinktis, kokią temą jie norėtų atskleisti, apie ką kalbėti. Ir tokie būdai kažkiek padeda juos sudominti. Jie yra pagalbininkai išmaniųjų technologijų srityje. Aš esu ne tik mokytoja, aš ne tik mokau savo mokinius, bet aš ir pati mokausi. Ir tikrai nebijau pasakyti mokiniams, kad aš kažko dar nežinau. Būtinai paskaitysiu, sužinosiu. Vyresnioji anglų kalbos mokytoja negailėjo gražių žodžių savo kolegijai. Teigė, jog Roma niekada neprisijima laurų sau. Labai, labai džiaugiuosi, kad mano kolegė laimėjo šią nominaciją, nes jį verta jau buvo daug seniau, turėčiau pasakyti, todėl, kad mes dirbam visą laiką kartu čia šioje gimnazijoje. Ranka į ranką. Roma Narkuvienė yra labai kūrybingas, darbštus ir atsakingas žmogus. Ir kiekvieną dieną vis aš stebiuosi, nors jau virš 20 metų ir daugiau dirbam šioje gimnazijoje, kad jis vis atranda kažko naujo, dalyjasi savo žiniom, savo energiją ir tai tiesiog mane skatina taip pat neužmigti. Mes Romai Narkuvienei linkime sėkmės darbe ir turbūt ko ir visi jos kolegos palinkėtų to paties išlikti tokiai pačiai. O ko Roma norėtų palinkėti mokiniams ir visiems aplinkiniams? Pirmiausia, linkėčiau visiems tikrumo. Nes gyvename dabar tokiam, sakyčiau, pasaulyje, kur to tikrumo trūksta. Socialinius tinklus, aš turiu omeny, viskas yra pateikiama dažnai ne taip, kaip yra iš tikrųjų. Linkėčiau dar dažniau vartoti žodį mes, o ne aš. Nebijoti patirti tos nesėkmės ar pasijausti ne visai gerai. Yra toks angliškas posakis, sometimes it's okay, not to be okay. Nes ta būsena kartais irgi yra vertinga. Mylėtų savo gimnaziją, brangintų ją, tikėtų mokytojais savo ir pasitikėtų. Metų mokytojomis taip pat tapo be jau minėtos Akmenės rajono Papilės Simono Daukanto gimnazijos anglų kalbos mokytojos metodininkės Romos Narkuvienės, taip pat Akmenės rajono Ventos gimnazijos specialioji vyresnioji pedagogė Viktorija Mockuvienė. Taip pat Akmenės rajono meno mokyklos dainavimo mokytoja metodininkė Genovaitė Bučiuvienė. Taip pat naujosios Akmenės Ramučių gimnazijos lietuvių kalbos mokytoja metodininkė Rima Vaičiulienė. Taip pat naujosios Akmenės Saulėtekio progimnazijos pradinių klasių mokytoja metodininkė Vilma Pliuskienė ir naujosios Akmenės iki mokyklinio ugdymo mokyklos prieš mokyklinio ugdymo vyresnioji mokytoja Aurelija Rimkuvienė. Nuoširdų sveikinimai visoms metų mokytojams. Lankomės Akmenės krašto muziejuje, kur čia neseniai pradėjo eiti pareigas nauja direktorė Kristina Dorofėjienė. Tad teiraujamės ne tik apie pirmąjį įspūdį darbe ateities viziją, apskritai apie Akmenės krašto muziejų, jo išskirtinumą, pradedant nuo pastato istorijos. Jis pastatytas 1957 metais ir buvo partijos komitetas. Sovietiniais laikais tai reiškia, kad šitame pastate priimdavo įvairius sprendimus. Kada atėjau pirmą kartą į šitą kabinetą, tiesiog pajutau tą tokį šaltuką ir man pačios durys, dvigubos durys atrodė kaip eksponatas. Kaip teigia Kristina Dorofijienė, būti Akmenės krašto muziejaus direktorė yra ne privilegija, bet mylinčio savo kraštą žmogaus tarnystė. Jie yra išsikėlusi ir užduoti savo. Per du darbo mėnesius direktorė pastebėjo ir problemas, ir galimybės. Tad teiraujamės, kokios jos. Pirmiausia, iškėliau užduotį, kad reiktų keisti ekspozicijas, skaitmeninti eksponatus
ir įsigyti reikėtų saugotojo statusą muziejui. Nes Akmenės kraštas yra unikalus savo radiniais ir visi radiniai iškeliauja į nacionalinį muziejų, nes mes neturim saugotojo statuso. Tai dabar aš savo kaip užduotį esu išsikėlus irgi siekti to saugotojo statuso ir kad turtintumėm mes muziejaus lobyną ir būtumėm tada įdomus kitiems ir aktualūs. Praėjusiais metais buvo rastas lobis ir jis iškeliavo ne į Šiaulių, sakysim, Aušros muziejų, bet netgi pasiėmė nacionalinis muziejus savo žinion šitą lobį, o jeigu mes būtumėm turėję saugotojo statusą, jis būtų likęs čia. Į muziejų atkeliavo įdomi Stanislovo Sungailos mineralų ir fosilijų kolekcija. Fosilijos jūros periodo gyvūnų suakmenėjusios liekanos, amonitų kiaukutai, belemnitus keleto dalis, dar vadinami velnio pirštais, įvairių moliuskų kiaukutai, kitų vandenyje gyvenusių gyvūnų ir augalų liekanos ar žymės akmenyje. Viena didžiausių Lietuvoje ją surinko kitas vietinis kolekcionierius Stanislovas Sungaila. Jis padovanojo ją krašto muziejui. Tai yra jo viso gyvenimo pomėgis. Jis buvo gimęs Akmenės krašte, dabar yra senioras jau. Mes esam prie jo gražiausio radinio, didysis amonitas, vienas didžiausių Lietuvoje. Ir šiaip pasaulyje jų yra 30-40 tūkstančių rūšių, o Akmenės apylinkėse rastos 25 rūšys. O apskritai prieš istorinių gyvių apibūdinta mūsų krašte yra apie 300 rūšių. Ir tai yra ne tik tai moliuskai, koralai, bet yra rasta krokodiloido dantų, fitozauro dantis ir žandikaulio dalis. Ir tai yra toks mūsų krašto išskirtinis geologinis paveldas, kurio neturi kiti Lietuvos rajonai. Muziejuje nuo jo įsteigimo dirbanti Sandra Selemonienė pasakojo menininkės Onos Šimkienės tragišką kūrybos istoriją. Tai vienintelė moteris, kuri drožėja, kuri peiliuku tiesiog išdrožinėjo daugybę skulptūrų, tapo tautodailininkė, tapo pripažinta ir apdovanota įvairiom premijom. Kas atvedė šitą moterį į kūrybą? Ogi atvedė didžiulę nelaimę, netektis, kai jau būdama itin garbaus amžiaus, susilaukus vienintelio sūnaus, pirmoji klasiai tragiškai žuvo avarijoje. Gimė ištisos kompozicijos, dažnai vaizduojančios socialinį tokią neteisybę arba amatus. Tai va ir šį čia mes galim pamatyti ir Rugiapjūtę, ir 63 metų sukilimo, ir kaip mama išveda vaikus tarnauti. Ji savo darbais ir paliko tą skausmą išsakytą, na, nuostabę savo kūrybą. Akmenės krašto muziejuje saugoma ir eksponuojama vieno žinomiausių Lietuvoje dieninių drugių kolekcionieriaus Boriso Izembeko kolekcija. Lietuvos zoologijos biomedicinos mokslų daktaras Povilas Ivinskis teigia, kad saugoma kolekcija yra didžiausia dieninių drugių kolekcija Lietuvoje. Šiam savo pomėgiui Borisas Izembekas paskyrė 50 metų. Kolekcija sudaro 2000 vienetų egzotinių ir lietuviškų drugių. Šiaip pat visa kolekcija yra šiek tiek didesnė, tačiau salėse pat iš atrinktos būtent gražiausios, įdomiausios lankytojams rūšis. Kolekcija sutvarkė mokslininkai galutinį variantą. Papildyti tam, ką matote čia, yra dar parsisiunčiami kokonai iš kitų šalių ir perinami tie egzotiniai drugeliai, kad žmonės juos gyvus galėtų pamatyti. Akmenės krašto muziejuje jau daug metų vyksta edukacinis užsiėmimas, kurio metu moksleiviai apžiūri Boriso Izembeko egzotinių dieninių drugių kolekciją, taip pat ir gyvus drugius, kurie skraido drugelių namelyje. Tai visos naujienos, kurias norėjome parodyti Akmenės krašto naujienų laidoje.